pirmiausia, norėjau žaidėjus pasveikinti už tai, kad tą psichologinę naštą patys nusėmė nuo savo pečių ir žaidė taip, kaip gali, kaip sugeba. Ir tikrai vienas iš tų rungtynių, kur labai drausmingai laikėmės planų, kur atakuojam, kaip gynybai, kur rizikuojam, kur kaip žaidžiam, tai tikrai laimėta kova dėl šokusių kamuolių. Žaidimas baudos aikštelį ypač, džėjus, tai manau buvo kertinis dalykas šiandien. Ar Mišičius grįžo po traumos ir iškart tos solidžios rungtynės nustebino toks pasirodymas? Nenumatot, kaip yra. Aš sakau, nesinori čia skūstis, nei ką, pati žinot, kokia buvo situacija. 10 rungtynių, 7 išvykoje, tos kelionės visos visur sudėtingos. Treniravomės 8, pagaliau turėjome 2 dienas treniruočių, kad dalyvavo 12 žmonių treniruotis. Manau, čia ir yra pagrindinis dalykas, kodėl ir taip ir atrodėme, todėl, kad paprasčiausiai treniravomės. Seniau žiūrėtum treniruotėse pasitreniruot, kad tik tai kas nors traumas negavo. Visi žaidėjai, kiekvienas, kuris grįžo po traumos, įnešė savo indėlį, kaip ir kiekvienas žaidėjas pas mus yra be galo svarbus. Bet kai visi taip susikaupė, kiekvienas savo indėlį įneša, manau, tas rezultatas vėl to. Prieš atgalį buvo pirmų dviejų rungtynių, kurie balansą neigiamą 29 taškų. Ar akcentavot šiandien, kad reikėtų tą persvarą išsaugot? Čia akcentavom apie geras rungtynės. Sužaisti turime geras rungtynes ir turime padaryti dalykus, kuriuos darome treniruoti įgyvendinti aikštelę, rungtynių. Šiandien suoliuko nebuvo Tado Klimavičiaus. Jo nebeliks komandoje? Taip. Jis yra skolintas kitai komandai ir tiesiog sutartis nutraukta? Čia yra klausimas klubo vadovybė, yra paprasčiausiai toks priimtas sprendimas. Padėkojom tą už darbą ir taip toliau. Kartais mūsų darbe kartais būna ir tokios situacijos. Nemaloniausios yra, bet jos būna paprasčiausiai. Paprasčiausiai turėjome imtis kažkokių tai priemonių, žiūrėjome. Ir manau, kad pirmiausiai yra reakcija, taip reakcija yra gera, to norim, bet gali būti, kad tai nepaskutinės. Ar bus pastiprinimo, už kai ieškomu šią poziciją? Čia vėl klausimas klubo vadovybėje, kaip išsispręs klausimas ir mes nesame ta komanda, kuri, ar kad aš ateinu ir paprašau, mums reikia šito žaidėjo ir man sako, taip yra, paprasčiausiai yra biudžetas, kurio negalime viršyti ir dabar laukime, kol kas duotas yra toks nurodymas, kad negalime nepasirašyti.